Ką, Mindaugai? Ir vėl? Mindaugai, ir vėl? Nu taip, taip, žmonės prašo. Žmonės, ką jūs darot? Kaip ten Kernagis dainavo, atsimint dainą? Žmonės, ką padarėt? Juk Žaltys to nematys. Sveiki, žmonės, ką padarėt? Nu ką, a pas mus klausimų, atsakymų karuselių ir formatė suvarį guru. Vis atsiranda tų entuziastų suvaryti, pasišovusi, bet realiai darbė dar ne vieną neatsirado. Nu, tai laukiam. A, dabar žmogus klausimą turi. Kalbėjom mes apie motivaciją. Tu sakai, kad pagrindinis toks, ne pagrindinis, bet dalykas, kuris motivuoja, veda tą žmogų, yra paveiksliukas, sakai. Aš nelabai suprantu, o ką tu vadini tą paveiksliuką, kas ta prasme? Nu, įdomi, tu čia nesupranti. Nu, a tai kaip mąstymas vyksta? Nu, bet ką reiškia paveiksliukas? Jis rezultatas gal labiau kažkoks, jis tikisi, kad tas dalykas, va, tas dalykas... Ne, jeigu tu taip jau mąstysi, va, jeigu taip mąstysi, visą laiką mus veda, motivacija viena visą laiką, būti laimingesniu, jaustis kuo geriau. A paskui mes jau savėm, kai jau tiema yra, kaip kam sekasi, kaip kas tą sugeba, supranti, va, padaryti, jau kita tiema. Nu, tai atoliau, čia jau procesą, tu jau, kai sakyt, tai čia jau ne, nu, tai, kaip sakyt, ištrauka jau tai, iš to proceso. Sėkinys yra būsena, visada geresnė būsena, sėkinys, visada. A tada mes sėkinkam, a paskui matai, sakėm, tave supantį realybę tikroje yra iš būsenų. Būsenų begalybė, įvairovė. Ir tavo intelektas yra skirtas, sakėm, sulogistinti, suinventorizuoti vadinamasias būsenas įvykius. Būsenas įvykis. Įvykis, kiekvienas įvykis, jis vienokia ir kitokia būsena man. A, viskas yra įvykis. Pagal fiziką, telefonas yra įvykis. Įvykiai atskirai, reiškiniai, daiktai. Jie man kažkokia būsena reiškia visada. Jų suma, jų kontekstas, dar kažkas. Jis mokos nesveikai galingas. Jis suformatuoja, pat kai matai, sako, kompas kaip tą dirba. Jis visą nuo pat tą gimimo atėjimo pasaulyje, dangščiau iš tikrųjų, jis visą laiką dirba. Seka, kur tau gera, kur tau bloga, nuo ko tau gera, nuo ko tau bloga. Kokiomis priemonėmis elgėsiu, tu pasieki gerą, kokiomis priemonėmis elgėsiu, tu pasieki blogą. Na, tau kompiuteris visą gyvenimą tai fiksuoja. Bet visas tas vadinamas, ką visas tai sufiksuota, viskas yra sufiksuota vadinama va, virtualiam, bet tam vadinamam verbaliniam, logistiniam, loginiam, paveiksliukiniam formate viskas yra. Aš dausku dabar, nu tai gerai, dabar varysim į Tailandą. Nu, tai kas šiandien paveiksliukas tau bus? Tau iškart su Tailandu susiję paveiksliukai. Na, bet tas paveiksliukas kelia jaudinimą, ar tu to jaudinimą nori? Taip, paveiksliukas visą laiką, bet kuriam paveiksliukai visada, bet kuriam paveiksliukai, tiek virtualiam, tiek va tam, yra jaudinimas. Tiesiog, nežinau, čia prasme eina jaudinimas, aš žiūriu tokią spalvą. Ar yra asociatyviniai dalykai, su tuo patirtiniai dalykai, kas susiję su tuo. Supratai, jeigu aš tau sakysiu, šieno kupeta, nu kiek jinai tave jaudina? A jeigu tu pirmą mergą patvarkė kaime ant šieno kupetos, įsivaizduoji, kad tau reiškia šieno kupeta? Štos, kai varysim į Tailandą. Jeigu tau Tailandė buvo smagu ir tu tenai, gal ne šieno kupetos, bet tai va, ten tu, žinai, visokių priešdykavai, įsivaizduoji. A jeigu įsivaizduoji, tu buvai Tailandė ir ten tave apiplėšė, apgrobė ir dar čia neprigėrė ir su visas, nustikrinu ir tai su mapėdu, nuslaužė koją ir ratukas atžiūrė Lietuvą. Sakai, varysim į Tailandą. Tikrai ne, esu gana jau. Na, kokia logika. Nes paveiksliukas, žinai. Kiekvienam gali tas paveiksliukas skirtingą turėti prasme, bet sumoj paveiksliukas. Visi paveiksliukais, va. Mąstymas, jis eina paveiksliukais. Žodis yra visą laiką paveiksliuką analogas kažkoks. A paveiksliukas yra žodis. Verbalinis, sako, mąstymas, žodinis, va, raidinis, logistinis, bet paveiksliukinis. Įsivaizduoju. A mąstymas kitaip nevyksta. Matai, nes smegenys mūsų, štai jie tai, kas yra, kad smegenys negali operuoti tuo informacinių vienetų, kuris neturi paveiksliuką galo. Supratai, jis neapibrėžtas, neįvardinti. Paveiksliukas yra tas, kas apibrėžiama. Matai, kaip mes medituoj, kas sakom, aš. A tas smegenys, kas šitas aš, kas aš? Aš, nu aš, raidės dvi, aš. Nu kas dar reiškia, aš, nu kas, aš.
Aš, nu, jeigu matai, aš, jeigu ne kūnas, nu, jeigu ne kūnas, tai palauk, tai kažkokio, va ir spėlioja. Nu, smė, jis reikalauja, apibrėžk, apibrėžk. Dabar aš sakau, klausyk, tu nori fokitambą? Ką? Jeigu skandos. O, aš kurčiu štokios scenos. Fokitambas tai yra varžtas, nu. O, tai gal varžtų. O, tai, kas tu fokitambas, kas jeigu skandos, jeigu... Tambas, toponambas, koks asociatis, jisai gal suvalgoma kažkuo. Įsivaizduoju, kas čia, ai. Tai asmė, jis nežino, ką su jo veik daryt, supranti jo. Bet susociavo su maistu, nu tai gal tada. A, taip, nu. Kerembelio nori? A? A. Kiek tau reikia kerembelio? Kokia dydžio? A? Nu, tai, nu, nu ką to, kas čia, kaip čia, kol neapibrėžtas, neįvardintas, ta asmenys negali operuoti to. Paveiksliuką nėra. Jeigu smėgis sako, nu, skupo, man sako, man kaip sakom, Mykiai ten svaigsta, žinai, tai aš jau sakai logiškai, ant logikos galvo, pasakyk, pažiūrėjau, laikas, sako, laikas, vat laikas ten, kai svaigsta. Nu, tai sako, pasakyk nors vieną laiko požymį, laiko savybę nors vieną. Maskų smėgis, aš nežinau, ką reiškia, sako, žodis, žinai. Man pasakyk, nors vieno laiko savybė požymį, pasakyk. Kintantis. Nu, nu, tai kiti mėgstis, nu, tai kas eina, žinai. Tai arklys eina, sakau, tai čia laikas, ble. Skrusdėlė eina, aš irgi einu, aš laikas, štai. Kas dar, kas, nu, kas laikas, nu, nu, tai, nu, tai, nu, tai, nu, ir kas va laikas, ir kas dar. Ne, arba pasakyk, dievas, sako, dievas. Sakau, aš nežinau, ką reiškia šitą žodį, sakau. Koks tavo požiūrės į Dievą? O tau ką reiškia Dievą? Aš negaliu pasakyti, nes nežinau, ką šitą žodį reiškia. Pasakyk, ką reiškia šitą žodį. Kūrėjas. Nu, savo, kūrėjas. Nu. Tai aš irgi kūrėjas, kad lietą sukūrėjau, da ką nors suvradį. Da ką nors suvradį. Na? Visi turim biškį Dievą, negali būti. Nu, bet, tai kaž, bet iš kur tu sužinojai, kad kurijas yra dievas, a dievas yra kurijas? Kaip tu tai sužinojai, pasakyma? Na. Nu, tai čia sukurtas. Nu, matai, prasidėjau tokias nu, improvizacijas, insinuacijas, jokia logika. Kurijas, nu, tai mažas, nu, visi jo mindugas, tai dabar irgi kažką kūrė. Nu, visi kūrė, nu. A, tai sako, kas sukūrė viską, nu, tai ką, ta viskas, a kas viskas, tai kas, ką čia? Nu, tai viską, tai ir dviratį, tai dviratį dievas sukūrė, aš tai viską. Kažkai prasidėjimo razmai, va. Neapibrėžti dalykai. Ne maigas, grįžtai loginė proto žmogus, tai mes tai slidskai laimt ir sakom, nevartojam tų žodžių, kurių prasmės nežinom. Ir pasirodo, kad kaip pat pradėti griežtai eit per šitą sistemą, tai pažiūri, kad na, didžioji dalis, todėl aš apibrėžimas padarys, kad didžioji dalis žmonių nežino didžiosios dalies žodžių reikšmės, prasmės. Pačios didžiosios. Na, didelė dalis žmonių nespranta kokį 90% žodžių, kuriuos vartoja. Nu, tai su dabar įsidu, kad bus tai išmastymo produktas. Labai sąlyginį. Maždaug taip. Nu, ką, tu turi ką nors? Čia buvo, parašęs vienas, kokius Gintaras naudoja vaistus nuo sąnarių traškėjimo, kažkuriam video sako, buvai kalbėjęs. Ai, šitą... Gliukozaminą. Aš vartoju gliukozaminą ir man tikrai padėjo. Man jau skaudėjo, žinai, nuo krūvė, kelienius skaudėjo, paskui ir alkūnės natūrininką, žinai, va čia pečius jau buvo pradėjo, žinai. Aš ant kasdieną to turniką užšaukų, žinai, ir vasarai pašilaukai, da, pavarau, pasivartau visai, žinai, ir man čia jau viskas buvo pradėjo skaudėti. Bet šiaip pasidėjau ir gydano cukraus. Garantuotai, bet cukrus aš tai nevartoju praktiškai, iš vis, ne, cukrus tai iš vis nevartoju, nu, bet aš turiu minėti anglio vandenio, vis kažkiek, bet, nu, jo, tas irgi, nu, bet, nu, krūvis, neduočiau fizinė krūvė, nieką aš tu nelabai gal nejaučiu tos, žinai, amžius dama, tai man šitas, amžius tu savo daro, visų vadinamų tų, o tokių medžiagėlių reikalingų, tokių, jau jų sintezė organizme sumažėja, sulėtėja. Nu tai gliukozaminą vartoju ryte ar vakare. Iš pradžių geriau po vieną ryte tik tai piliulkį, tai matomai buvo per mažą. Jau gal čia šlamštas, bet paskui dar po dvi pradėjau gerti ir tada jau pradėjo man gerėti reikaliukai.
Geriu po šį dieną. Dabar jau kelinti metai geriu gliukozamino. Nežinau, šalutinė poveikia. Reikės dar kada iki išnusį po internetą pašmirinėti, koks šalutinis poveikis. Bet ant savęs tik tik tai nejaučiu šiokia to šalutinė poveikia. Tai koks tu guru, jei nemokit teleportuotis, vandenį vynu paversti, išlaikyt kūną jauną labai ilgai ir panašiai. Nu. Tai čia guru ko matuoji, guru čia įdomu, žinai. Nu. Stebuklų darimo vadinamo, supradė. Matai, kokia čia tėma, nu, tokia salginai svarstytina, žinai. Yra, ir, nu, gan rimtai galima į tai pažiūrėti, supradė. Yra vadinamoji, galima, sakykime, va tokia klasikinė. Klasikinė joga, tokia labai, sakykime, tokia etaloninė, jeigu būtų, žinai, tai ten būdavo kaip, žinai, aš manau, žinai, kad būdavo, žinai, kad jogas darydavo egzaminus, ir iš, nu, bet jau įsikėm, tos hatkos, viskas, nu, visam komplekse, tas, kuris pasišventės visiškai, tik tai jogai, sakykime, žinai, aš nebežinau, ar tokių išvių bėra, bet, nu, daleiskim, kažkada tokių buvo, žinai, Lauk sekundį. Taip? Garsiakundį. Aha, gerai, aš dabar kitą klausimą dėl, pamanysiu atsakyti tau po šitą. Aha. Nu tai šitą, tai šią prasme taip, bet pažiūrėk, matai kas yra? Yra vadinamoji chatka joga ir yra vadinamoji žnani joga. Ir pažiūrėk, tada protas optimalizuoja. A, nu, taip, gerai, gal galima, aš tai būtų pasišvesti, tai va, tai va taip jogai, visai tai va taip siekti, va tu, žinai, vadinamų tų fenomenų. Va. Ir, matai, kame yra rimtoji pusė šitą klausimą, sakykime. Rimtoji pusė šitą klausimą yra ta, kad jeigu tu gali padaryti va tos vadalės, vadinamos va tos stebuklus, fenomenus, tai reiškia, tu jau esi ant tiek valdai savo psichiką, pagal jogą, matai, kaip sakai, kas valda savo mintis, tas valda visatą. Tai tu gali valdyti jau tipo ir va materiją, stichiją. Bet matai, kame yra įdomybė, subtilybė. Tam reikia pasišvesti. Kitas dalykas, klasikinė vadinama joga, aš nežinau, ar yra tie šaltiniai, nu yra ta vadinama Patanžalio joga sutra, bet aš ten nematau tų, žinai, stebuklų. Yra logika, matai kokia, jeigu tu tam tam pasišviesti, tie vadinamieji stebuklai, fenomenai palengva, tarytum savaime pradė tavį atsirasti. Na, gebėjimai, suvaldyti mintis, dėmesį, viskas dėmesį per dėmesį suvaldymą vyksta tarytum. Bet tam reikia, sakom, pasišviesti, tik tai tam, suvaldyti ir... Nu, aš, sakyti, tiesiog nepasirinkau šito kelio. Aš daugiau ant žinanį jogas ir aš kažkada irgi savo, kartą tokį savo keliu tokią mintį, kompromisą, žinai, gal reiktų visiškai ir kaip ten pasišvesti, suvranti, da kažką, suvranti. A kitas dalykas yra, matai, yra kita dar logika. A kam? Nes matai, kad čia kalba, matai, daryti stebuklus tik tam, kad daryti stebuklus. Na, tai čia yra lachatrona visiškai. Čia yra nebe jogas kelias, čia tamsusis kitas kelias. Išvensusis kelias buvo, kad visų tokių fenomenų gebėjimas padaryti buvo pasiaugus tik tai, kaip va jau jo egzaminas. Jo tikslas nebuvo vaikščiai vandenį niekada. Koks jis jogas, kai jis durnas, vandenį, kad jam vandenį reikia vaikščiai. Tai kvailas, arba ten kada kažką ten vyna, dar tiesiog... Jeigu tu tą gebėjimą turi, tai tai yra tik tai įrodymas, kad tu esi pasiekęs kažkokį vadinamą lygį, meistriškumą, jau supranti. Tai šitas dalykas, o šią prasme, tai yra tai svarbus suvokimas, supranti. Bet jeigu tu pažiūrėsi, ten, pažiūrėsi, va, tu Indijoje esi, aš dabar neatsimenu tų vardų, tų žmonių, žinai, va, tu žiūrėsi tokių jogų, žinai, va, tu, kurį aš tikrai man skaitau autoritetais. Tai, Na, ką jie nedarė, jie to net nesiekia, jie neturi tam interesą, motyvas, supranti, jie tiesiog nori suvokti pasaulį, mai, būda, matai, būda irgi, sakai, kokius stebuklus darė, ar kas, būda, sakai, yra tas, kuris, pažino dharmą ir pasiekė nušvietimą. Tai kas didesnis pasiekimas, vandenį vaikščioti ar va, pasiekti nušvietimą, įsivaizduoju. A, kodėl pasiekimas nušvietimas, kaip pasiekė nušvietimas, įsivaizduoju. Čia šitą kartą čia nesiplėsiu apie mane, apie tai pakalbėti yra. Supratai, aš tam neturiu, aš tikrųjų tam neturiu motyvacijos. Nes man pasaulės suvokimas nuo to, tai realybės suvokimas, esmių suvokimas, aš abijoju, kad labai pasikeistų.
Gal tų patirčių įvaldymas kažkiek, nu, gal daleistina, žinai, bet abejoju, nu, aš tame nematau tikslo prasmės. Tiesos suvokimas, va, tiesa, man yra siekinys, o ne kažkokių fenomenų įvaldymas, vardam fenomeno. A taip yra, širai, ir ta yra ta tokia, žinai, sakykime, ir skaudesnė pusė ir aš tam klausime, suvradė, čia ne vien tokia, žinai, bajariukas, nu, jo, reikia pasišvesti, užsidaryti, išvažiuoti, pasišvesti ir galbūt tau net neužtieks, tai nereiškia, kad tu pasišti, kad tu būtinai pasieksi tokį lygį, suvradė, iš tų, pagal taisyklę, matai, kaip jie Evangelijų Jėzaus žodžiai ir savo, daug pašauktųjų, mažai išrinktųjų, kad tu tam pasišvesi, tai dar nėra jokių išis garantijų, kad tu ir pasieksi tą gebėjimą vakščiat vandenį. Ten jeigu bus tūkstantis jogų, o tūkstantis jogų negali būti, tikrų jogų daug nebūna. Daleiskim, bus 10 jogų, tai gal iš jų šitoje epochoje vienas bus toks, kuris pasieks tokį lygį. A gal ir nebus. Įsivaizduoju, yra subtilybė šitame klausimėlėje. Nu, bet maja, guru ar ne guru, mes biškai kitais parametrais dar matuojam. Kiek tiesos, kiek šviesos neša tas guru. Kokie yra akašos kodai? Palauk, akašos kodai? Žinai kažką, ar ne? Einam prie kitą. Biškai, palauk, tada palauk biškai. O čia žmogus klausė, vakarėjus, kur skamina, jis klausė, kad jis sako, aš turiu daug keletą panų, su kuriomis ten santykiai užtisai, ir kaip čia sako, man, žinai, ten, žinai, nesusivaryti, nesusidrošti, neišsitaškyti ir nesusent pirmą laiką, žinai, tai šitai besitaškant, žinai. Nu tai, žiūrėjau, kiek tau metų, nepaklausi jau kiek metų, svarai, yra vadinamasis reprodukcinis amžius tavo. Vai. Nu, tai gamtoj kaip padaryti. Niekas nelabai ten matai skaitliuką didelį, kažkokią konkretaus nėra. Nu, iki tam tikrą amžiaus, ten gali šaudyti, nu, iki kokią ten, nu. Iki kokią amžiaus? Iki kokią, nu, tricoką gal kokią, aš nesakykime, nu, ten gali ten šaudyti ir šaudyti. Svarai. Bet jau nereiktų iš tikrųjų, kokį 28 metų jau reiktų jums naimti gazą. Svarai. Na, iš tikrųjų, gal dar anksčiau. Tai čia vienas dalykas. A kitas dalykas, viškai šitas motyvacijas, matai, sakam, a kam tau tiek reikia, o šitą, supranti, nu, nustok savo įrodinėti savo vyriškumą per šitą nesąmonę. Supranti, tu pabandyk savo vyriškumą ir per gebėjimą susilaikyti nuo šitą sportą. Įsivaizduoju. Nu, po liubomu stinkis tau socialą šitą vietą, kuo anksčiau, žinai. A čia kitas dalykas, matai, savim, apie seksualinį energiją pasmatė, pasižiūrėk savo, nu, tiesiog gyvuliai, supranti, tada, natūraliai, na. Tu tiesiog tampi, va tokių zoologinių reprodukcinių gyvulių, supranti, funkcija atlikia reprodukcinė gyvulio. Nu, ir gyvuliai, ta visos sistemos, visos kūnas, visos tas liaukas, kiek jau šėlastės, kiek jau tau štai sėklydės, ar, ir tu tampi priedas prie kiaušinio, na, įsivaizduoju, a dabar įsivaizduoju, kad tau kiaušinis išpjovė. Nu, ką tu, kam tada tau tas gyvenimas, ko tu savi tada? Ir tokie, jie baisiausiai, kai sustapatina save su tų reprodukcinių tokių pistukų, žinai, jie, man atrodo, nieko baisesnė nėra, kaip, nu, pavyzdžiui, kad tapti impotentų, jie, man atrodo, baisiai užmirti. Įsivaizduoju. Tai tu kas tu esi, nu, priedas prie varpos, što li, nu? Varpo čia dominuojantis yra organas tavyje, sakyt. Aš tai prasme pamastyk, nu. Sendiniškis. Ir, matai, viskas, kas be saiko, yra prostracija vadinama. Maž dėl kos, kokių 28 metų kažkiek dar supranti. Čia yra moksliniai dalykai ir gyvenimiški faktiniai dalykai. Organizmas visomis įmanomis prasmėmis atsistata, va šitam amžiui atsistata nelyginama greičiau. Visomis prasmės, pavarga, sportą, krūvė, na, dėl ko sportininkų yra tokia trumpa epocha, panašiai, kaip ypač didelį sportininkų krūvė. Viso, jau batai paskui, viso, nebeatsistatinėjo, nei lastelės, nei visų vadinamus šitų sekretų, liaukų, endokrinikų, visų šitų, viskas jau stilsta, gesta. Nu, viso, paskui matai, kas yra, dėl va šito išsitaškimo. Organizmas vis tiek mašina yra tokia savotiškai protinga. Supratai? Jeigu per to darė taškai vienas dalykas, tai yra prostratinį sėkinį, kad ir koks tu būtum kietas ir jaunas, vis tiek tu gali pervarginti organizmą. Tai yra kas yra pervargimą. Aišku, kuo jaunesnis organizmas, to jis mažiau bijo pervargimą.
A vyresnis, pavyzdžiui, metų žmogui pervartį skaitasi labai labai pavojinga, žiauriai. Nes jaunam organizmui pervargimo pasiekmės, tos aštrios prostracijos pasiekmės, nu, gan greitai susiremontuoja. Tiesiog taip sukonstruotas organizmas. A jau vyresniam jisai jau visi. Bet nepaisant to, suprantam, visiškai reikia, kokį nuo organizmą galima sudrošti. Drošti, perdrošti. A kitas dalykas, matai, yra galima sakom, žinai, jeigu su saiku, optimaliai, viską ar bet ką darysi, tai tu tą galisi daryti maksimaliai ilgai ir sveikai. Supradai? Nu, optimaliom porcijom, doziam ištemti, tada tu gali sveikai. A jeigu droži, bet droži, čia visiems taip pat bus dalykai. Susidroši, susidėvėsi ir taip ir būna. Greitai susigyvena tą žmogą. Kam tu prasme, nebūtinai, kaip? Čia bet kuriai kūno vietai taip yra. Jeigu nu, panašiai, supranti, bet panašiai, bet supranti, kas yra. Aš manau, čia gal, žinai, dar nežinau, ar mokslinio tokių studijų yra, žinai, aš manau, savo matymas, regėjimas, sakykime, tokie suvokimas, aš manau, kad yra tas vadinamasis skaitliukas. Ir yra vadinamieji, nu dabar tai sako, kad čia nebe nuo to priklauso, yra dvinamierai vadinami, lietuviškai žinau, kaip jis vadino, ant DNK tas spiralės baltymą. Nu, ant kurio, jo, kai lastelė dauginasi, tipo vadina, tai nu, tu susvilini, supranti, yra, nu, tai vis tiek savotiškas limitas yra, supranti. Ir taip yra, a gyvenimiškai taip ir matom, supranti, šitie žmonės, kurie buvo žiūri ištvirkė, jie greitai sudėga, greitai ištvirksta, greitai susensta, greitai susidėvi, supranti, nu, susilaikimas, va toks, va biškį susilaikimas, jis kaip tik atempia limitą, tarytum kūną, tarytum žino, kad tu dar turi tų šavinių, kad tu dar nepabaigi reprodukcinės fazės. A jeigu tu greitai tą reprodukcinę fazę sukūrėni, nu greitai ir susikūrėni, supranti. Todėl čia, žinai, nereiktų čia, žinai, vaidinti čia kokią, žinai, tą vadinamą mačo, nes čia ne mačo, jis jie tiesiog veršys reprodukcinės, supranti. Todėl daug išmintingiau yra tausut, bet jaunystėje daugumoje visi va, nučiuožia ir savo šustrumą įrodinėja da kažką. Net nesuvokia dažnai jauni bachuriukai, jie net nesupranta, tas besaikio pisaliavimo šito motyvas yra savo vyriškumo, savo įrodinėjimo. Prieš kitus čiuvakus, da, ką nors. Kiti abejoja savo vyriškumu, gal tie nesiskės mergom. A kiti būna, da, vadinama, jau tie, tu jį vadinama, latentinė gėjos tą programėlę, supranti, kuris baisiausiai bijo, kad tik tai savo negalėtų, nepaskaitų, nesužinotų, ai, tada jis lėkia, bėga, kuo daugiau o ašgi va moteris dulkinu, ašgi negėjau, supranti, va šitoje motyvacija pasivstoja, vagi da, va, ne, aš ne, ne. Ir kiti, jam atrodo, kad kiti įtarinėja, supranti, va tada jis ten nori parodyti, pasgirti kitiems, supranti, va pažiūrėk, va štą, va, na. O, matai, aš negyviu. Nors niekas negalvoja, bet jam paranojas, va? Čia dažnas dalykas yra. Maždaug taip. Ką tu ten, Mindaugai, sakė? Gal kitą susitikimą apie tantrą galim padaryti? Kažkada klausiu. Apie tantrą? Galėsim. Apie akašos kodą. Nu, žiema, iš kur čia žmogus savo, kad tokie šis yra? Nu, ar tokie, tai, akašos kodai, iš kur tokie teiginiai, akašos kodai. Nu, a kita pusė, nu, visa ta, visi reiškiniai, sarai, viskas yra kodai, kiekvienas žodis yra kodas. Viskas yra kodai, visa dar būtinai, visi objektai, daiktai turi savo kodą vadinamą, būtinai ir neišvengiamą. Čia vadinama akaša, kaip mes įsivaizduojame, tai yra, va, ką čia turi minėti, kiti žmonės turbūt nesupranta, apie ką čia kalba, kas ta akaša. Nu, akaša tai čia toks žodis, sakykime, ne toks rytietiškas vadinamas, industrinis iš tų vadinamų, gal nuo joginių mistijų. Tai yra tie, sakykime, subtilieji padaliniai, vis tos mūsų nematomos realybės subtilieji padaliniai, kuriame yra vadinamoji surašyta visa ir visa istorija, visų ir bet ko istorija, visos žinios apie viską ir bet ką. Tame tarpe istorijas, biografijas su žmonių, da kažkas, kaip koks, sakykime, visatinis nu, bankas informacinis. Ir va ten kodai kokie. Nu. Tai kokie yra kodai? Nu tai kokie gali būti kodai? Nu, įsivaizduoju. Logiškai pats mąstyk. Nu kokius tu kodus darai, čia kaip kompo naudojasi. Nu.
Kai tu nori, ką nors sužinoti apie obolį, ką tu darai? Rašai obolys, ne? Tai čia lygiai tokie patys kodai. Čia veikia taisyklė, žinai, kaip į Evangeliją. Belskis ir bus atidaryta. Viskas tau čia. Šitoj vietoj, va šitie, ką aš nevadinu. Gal yra kokie, galima sakyti, daliais, galim taip mistifikuoti. Gal yra užkoduota kokia, žinai, va, kripto akaša kokia. Supratai? Gal, nu, kokie ten žiniai, magai ar bejudėjai, magai turi savo kripto sektorius tą akašą. Daleistina, ai, kur neleidžia, bet kam ten daleisti kitų. Ai. A šiaip kodai, matai, kokie yra. Kaip tau valia išreikšta, o sakom, belskis ir bus atidaryta. Bet tau reikia belsti. Sivizduoju. Bet tu dažniausiai kur beldiesi? Tai, kai tu nori, kas sužinoti, tai abie internetą šis laikys tu beldiesi, arba savo smegenys tu beldiesi. Tu nesėdi, atsisėdys ir nebedituoja aš dabar. Jekašą kreipiuosi, Jekašos kodą kreipiuosi, Jekašos banką kreipiuosi. A gal ir matai, sakam, yra kašas šito banko administracija, kuri gal žiūri, tau ten lopui ten galima duoti tą informaciją, negalima, lygiai kaip kompėjo. Tau ten vieną duos informaciją, kitą neduos. Gal va, tada reikia turėti tą gal kodą kažkokį. A, ir tada šito vietoj, matai, sakom, kodai. A jeigu turi išventinimus, va, sakom, pavyzdžiui, išventinimus į tą vadinamą, bet vat, mes sakom, turi magai, gerieji, abie blogieji, šviesieji, abie judėjai, turi savo sektorius informacijos. A jeigu tu turi išventimą, tai turi kaip ir raktuką kodą, gauti iš ten informaciją. Tai va šitą prasme taip, supratai, kieno turi, ką reiškia, kodėl čia spekuliuoja visi, va čia masiškai dabar kledėsiais užverstas va šitas, išventinti į tas, į tas, išventinti visi, supratai, man per šitą, o jeigu šventintas, tai reiškia prileistas prie kažkokių tų failų bibliotikų jau tipo, žinai. Jis spekuliuoja visur, mat kaip sakant, feikas, visur, feikas, viskas, feikas dabar, tai čia, feikų pilna. A prasme va tokia, toliau, matro, čia nebereikia aiškinti, jau dasimastysi savarankiškai. Prieš Valentino dieną darysim apie santykių seminarą. Jo? Kas ten bus? Iš kur ištraukiai, kad mes darysim apie santykių seminarą? Taigi rašėjai. A? Rašėjau kažkada, kada rašėjau? Jo? Vakar. Nu, galim padaryti, ne problema, aš tikrųjų, galim padaryti. Nu, kas bus? Aukščiausiai, kečiausiai, kvalifikuočiausiai. I, dabar, sakykim, dar va, štai per šitą va, visokių čia štų atšlifuotai per, nes, nu, dirbu kai kasdien, įsivaizduok, aš tai su žmonėm, tai ir santykiai, tai čia, nu, praktiškai kasdien man reikia, nu, dirbti su žmonėm, tai santykių patiemomis prasmėmės vragi. Nu, žinau, man atrodo, nu, gal ne 100%, bet beveik arti to 100% viską. Ir matai, kitas dalykas, matai, kaip sakau, tu pažiūrėk, kaip aš vaduodu, atsakau, pateikiu atsakymus, informaciją apie viską, bet ką. Tai jau tokia informatija, va. Optimaliai, racionaliai, iš esmės ir tikrai naudingai, efektingai, matai, va, sakau. Tai su tikra, tikra, realia, praktinė, lengvai įsisavinama nauda žmogui. Apie santykius. Viskas. Iš esmės, kad pagaut, suprast, susigaudyt, susiorientuot. Nu ir, kaip sakom, visada paskui, žinai, ten klausimų atsakymų dar, nes ten viskas vyksta pas mus gyvai. Panašiai kaip ir čia, aš žinai. Bet čia poros santykiai bus, ar ne, vyro, moters? Nu, principiai tai pagrindė, jo. O kokios ateina pas tas, kokiam problemom dažniausiai? Problemom dažniausiai? Dažniausiai gal, žinai, kas pats tinka. Kad, va, nu, tai vėl vis taip pat įsidėstį vyksta. Viskas įsitinkti dėl to, ką mes sakom, neteisingas pasirinkimas buvo. A paskui, nu, ta žmonių nesiderinumo išriškėja. Arba išriškėja kas? Nu, kai sakom, neteisingas pasirinkimas, kas čia per bairis, apie ką čia kalba? Kad ta žmogus tame savo partnerėje tiesiog nematė, jis jo nematė tokio, koks jis yra. Nesuprato, neatpažino, arba kitas neatpažino, nesuprato. Įsivaizduoju. O paskui daug įsakiausiai keistenybė būna. Toks reiškinys kaip apsileidimas kitų žmogumi. Apsileidžia partneriai, mėgsta vienas kitų užsileisti. Mėgsta vienas kitų uždominuoti.
kaip vis tie, tai niuansai, bajeriukai, begalinė įvairovė yra, supranti, begalinė įvairovė tų niuansų. Nu, bet, nu, aišku, daugumoje, tai, manai, kokie amžiai dekas ten, žinai, nu. Dėmesio nekreipimas, a kodėl, a čia jau kaip, a dėl ko nebekreipė dėmesį? Iš pradžių, tai taip nebuvo, negi paėmė, tai pradėjo draugau, bendrau, ir tai nekreipė, palengvo pradėjo nekreipė, nekreipė dėmesį, paskui, arba ten žeminimai, ten iki muštinių, net mušimosi, kodėl savo, taigi kaip pradžioj, taigi taip nebuvo, nežinai, ataušo, atvieso ten santykiai, dakas nors, visokiausiai keistenybių, kai ten ženinasi iš kokių tai išskaičiavimų, paskui kažkas nepasiteisina, da, kažkas. Na, taigi net tokių cirkų ten žmogus nebeturi pinigų. Mink, na, nebekalinga. Kaip, kaip, kaip. Dažnai dėl santykių ateitą konsultuotis? Kaip? Ar dėl santykių dažnai ateitą konsultuotis? Koks gal trečdalis žmonių. Panašiai apie trečdalį. Populiariausia tema? Nu, depresijos, nerimas, ten, va, tie sutrikimai vadinami, žinai, bachūrų daug jaunų, žinai, panų, žinai, ten, žinai, dėl savyverčių, žinai, šitų vadinamų, didelė dalis, va, dėl savyverčių, dominuoja depresijos, da, gal, va, toks depresinis hipochondrinis, man čia, žinai, satirminuojams, depresinis hipochondrinis elgesys, paskui savirealizacijų, tu, žinai, tai ten savyverčių problema. Ir paskui tie va, nerimai, depresijos, depresinis, hipochondrinis vadinamas elgesys. O tas santykis papasakasi, ką nors, ko dar nešnekėjom šiau, nes buvo keletas seminarijų. Nu kažką jo, kažką jo. Ne, kitai būt negamint, tai vis tiek kažkas atsinaujina. Ne? Neišvengiamai. Vaisa, progresui to būlybį galo nėra. Esminiai dalykai gal ten iš esmės nelabai kas keičiasi, žinai, bet daug tokių simaisėjimų, kaip ir viskas gyvenime, baziniai dalykai kaip ir akivaizdas, bet dažnai labai daug lemia niuansai. Pavyzdžiui, žinai, paima mašinas, mašina tai kas man. Motoras, pakaba, ratai, kėbulas, sėdinės, da, vairas. Bet pažiūrėk niuansų kiek. Kiek niuansų? Paimk tą motorą ir pažiūrėk jame niuansų. Paim pakabą, pažiūrėk, kokie niuansų. Visur taip toliau. Ir tie niuansai dažnai labai daug lemia. Nu. Kam įdavai? Toliau turi dėką nors? Kaip sužinojate, kuo buvote praeitame gyvenime? Kažkada buvote minėjęs, kad gyvenot Rusijoje, buvote šventiko. Nu, žiūrėk, matai, mes sakom, mes mastom prielaidom visą laiką, supranti. Tai, kai aš sakau, kad aš sužinojau, žinai, par tuos gėjimus, tai aš darau, kad sakau visą laiką, nes aš neturiu tuo, žinai, aklo tikėjimo kažkokio, supranti. Aš turiu tokią, sakim, prielaidą, gan stiprią tokią prielaidą, kurią sąlyginai aš dabar vadovaujuosi ir kuri man tikrai padeda susivokti, suprasti ir šitą gyvenimą geriau tada, supranti. Nu kaip, nu, va, tai yra nevadinamos nekūniškos patirtys, nu, vadinamo, kaip žinai, va, tokiam, ar kaip vadinamo, sąmoningam sapne, va, tam, va, supranti, bet sąmoningam pabrėžia šiandien viską, aš tuose patirtyse būna sąmoninga, ne? Ir matai, kame vyksta įdomybė, supranti, kai tu tą visą regėjimą matai, va, jis būna visai nesapno formato, jis to būna, nu, kaip kokia vizija, kaip tiesiog kažkartais, kaip koks demonstracinis filmas tavo, va, kažkas atrodo, tau atkreipė už ausies, sako, žiūrėk, toks kaip demonstracinis filmas, kuriame matai tu ten įvykius kažkokius, įvykius, pastatus, daiktus, dakano žmonės, kuriuos tu atpažįsti ir supranti, vaigi mano, supranti, tu supranti, kad čia va yra, vaigi mano, tai tiesiog kaip tau ir ten tos patirties metu tau ir aišku pasidaro visiškai, kad čia aš matau savo gyvenimą, bet yra kažko ne šitą, savo gyvenimą tu atpažįsti savo namus, savo daiktus įsivaizduoju. Su žmonės ten atpažįsti, su kuriais tu ten buvai. Arba tu būni tame personaže tiesiog, įsivaizduoju, tame personaže. Aš einu to personažo į kūnį, rūbose, epochoje. Aš puikiai žinau, kad čia aš, supranti? Bet čia nesapnas, kuriame tu sapnuoji, kad ten kažkokie vaiduoliai, supranti? Ir vyksta įvykiai, supranti, istoriniai įvykiai vyksta.
Kartais net kažkoks garsas tau pasako datą, pasako iš viršaus, įsivaizduoju, kokia data, periodas, ciklas, epocha, įsivaizduoju. Tai matai, sakom, tai yra tokie, nu, čia ne, nu, tos patirties tu nepamatosi moksliniais prietaisais, žinai, tik sveiku protu, sakom, a sveiku protu tau vis liks, kad tu gali klysti, gal čia nesąmonė. Nu, bet tok patirtis, nu, tokia, nu, labai stipri ir tiesiog būna, tiesiog tas jausmas, nu, žinai, akivaizdumas iš gyvenimo. Čia, žinai, kaip tu gali, žinai, sakyti, na, tu grįžti namo ir eini savo būtą ir nu, ir iš kur tavo jausmas, kad čia tavo būtas? A gal čia ne tavo? Nu, daiktus atpažįsti, tai čia gali būti iliuzija. Ai, gal tai taip užkodavo, gal tu čia sapnuoji, kad čia tau atrodo, ką daiktai. Tai viskas, jo. Viskas tai iliuzija. Bet vas, mes žinai, kaip sakome, šiuo metu aš vadovaujusiu, nu, kad greičiausiai yra taip. Ne tik tai būtent taip, o greičiausiai, kad daleistina, kad taip. Ai. Jeigu pasirodys ne taip, nu, ta, ne taip. Nes matai, kas iš kur tai keičia. Nu, kažkiek o tokia aiškumas šviesos įneša, supranti, šitam gyvenime tą dažnai. Nu, bet jeigu ne taip, jeigu buvo kitaip, pavyzdžiui, man šis kitas, kad buvo visiškai kitaip, da, kaip nors. Nu, ką tai keičia? Nu, ja. Aš matai, aš nesidomis savivertė, žinai, bet savotiškai suvokti įdomus tos dalykos. Nes jie matai, skūno padeda su... Kaip čia mėgta žodis, koreliuojasi su tuo, ką veikia šitam gyvenime. Vai? Iš kur tokias mintys, tokie poilgiai, visas tas nuvas, iš kur visą tai. Aš iš kurgi ištraukiu tada šitokiais reiškimas, kur, būtent iš to aš padariu, tokiais reiškimas ir padariu, kur šitas gyvenimas yra praeitų gyvenimo pratesimas. Vai? Taip maždaug. Apie savivertę kalbant, tai Kas bus apie savivertę kalbant, kas bus charizmos stovykloje naujo? Saky kažkokių naujų dalykų bus? Nu, es praktikas gal darysim, žinai, tokius, ką, žinai, nu, paprašysiu žmonių, kad visi atsivežtų bent jau po vieną rinkinuką kokį savo išeiginių rūbų. Vai, mes inscenizuosim, žinai, tokius rimtas atmosferas dalykinės tokias, žinai, vai, nes rūbai, matai, labai daug ką reiškia, iš tikrųjų, įsivaizdu irgi, vai, mes kalbėjom. Šiandien. Taip sirengi, kaip an kiek žmogus kontrastuoja, žinai, aprengi žmogus karmalais. Čia buvo Bairis, aš iš Vokietijos vieną kartą grįžinėjau ir nesiskutęs buvau į gal porą mėnesių. Sėsdui. O tokie apaugus barzda, jau žila, žinai, viskas. Apsirengęs treningais, tokiais pigiais, visiškai dišovais treningais, paprastai sporvočiai. Nu, karučiai, pažiūrės, nu, skurdžis, kaip bomžas praktiškai atrodo, suvradė. Ir va, tai ruosteini yra. Ir kaip į tave žiūri žmoja? Iš tikrųjų, į tave nežiūri iš visų, ne? Įsivaizduoju, tu jiems šiukšlė, tu jiems niekas. Bet jeigu atkurėjiniu susiduri, tai va taip, va, toks iš karto atsainumas, čia nelkūnė bakstė, trinktė tau gali, da, ne, iš karto visi tūjina tau, jau niekas tau jūs nesako. Įsivaizduoju, įsivaizduoju, kaip veikia psichologija. A mumsgi sako, mes paveiksliukai, mums paveiksliukai svarbus yra, perkoduot kompiuterį. Ką dar, nu, bus, nu, bus, nu. Aš čia turiu sukūrę, sugalvojęs dabar. Bus viskas gerai. Išsikompleksavimo praktikos yra? Nu, kalbų nėra, nu, tai išlaužyti, išdaužytas kompleksas. Ne? Kolektyvinės praktikėlės, nu. Karšta būna, karšta. O tu buvai nesikim, atrodo, ar ne? Kaip jį? Labai gerai buvo. Labai gerai, ne? Tai impulsą va tokia veikla kažkokia, tai man tai labai davė. Nes gal, aš nežinau kaip kiti, bet gal kiti tiesiog numeta tą reikalą taip. Nu, negali apleisti, prasme, tu turi tą daryti, nu, ir daugiau, nes ten per tą tas kelias, nes ten kažkokia stebuklogi nevyks, žinai. Taigi mes ir sakom, tai aš kaip darau, pažiūrėt, ten stiklas samoningam sapnavimu iš kažkų. Nu, nereikia turėti perdėtų lūkesčių, kad tu čia šiandien per šias kelias dienas ir visas ten keisėsi, persidušys, transformuosis. Čia, sakom, yra mokamieji dalykai visi. Aišku, labai dalykų, daug dalykų transformuosi iš tikrųjų, paskui kurio žmonės nulūštas žiauriai svarbių dalykų. Gal tiesiog parodo, ta prasme, kad, nu... Bet tavo atyrimo suvokimų šviesas. Nu, realiai pamatai, kas vyksta, žinai. Tai visai kitas, matai, savęs suvokimas, pravytimas, nu, santykis su savimi, sakom, ir su pasauliu, su aplinka, su žmonėmis.
šitą. Taip. Pasinaiškai. Turi? Ja, nežinau, kur padėjom. Kur aš jas padėjom? Arba galima išimti kol kas tada? Žinau, kokias nors baterijas. Per kamerą tiesiai. Mhm. Galbūt galbūt tai reikėtės įtos nuodės, jis vėlgi krajuoja. Tai mes čia padarysim arčiau tavęs. Nu, tai ką tu... Šitą stovyklą viskas, ne? Apie jo. Charizmą. Per vasarą teko pabūti JAV su žmonėmis iš skirtingų pasaulio kraštų. Kodėl skiriasi žmonių elgsena ir būdas tarp aziečių, turkų, bulgarų, meksikiečių ar auklėjimas daro visą įtaką? Nu, tai skirtumas, tik įvažiūrėk, nu. Taigi, ten diena ir naktis skiriasi, nu, ten meksikietis, amerikiečių, ten diena ir naktis skiriasi, lietuvis ir meksikietis yra vis dėl to, kaip diena ir naktis skiriasi. Nu, amerikonai, nu, tai kas, nu, kas, nu, žmonės, kas žmonių auklėjimų, už kas atsakingas, gi sistema, kur išauga, aplinkoj to išauga. Nu, ten, nu, aš nebuvęs Amerikai, bet aš kiek turėsiu prisiklausęs, pasidomėjęs, tai ten yra siaubo. Švietimas siaubas, dezinformuoja, fake šalis, matai, sakam, fakeinė šalis. Nu, įsivaizduok, jeigu pas jų suvokimas, pavyzdžiui, istorija suvokimas pastipinė amerikietį iš Holivudo. Ai. Kaip Holivudas filmas, jie kaip matė, žiūrėjo, taip ir supranta istoriją. Ai. Masinis infantilizmas yra. Ai. Nu, sistema, o dėl ko, matai, sakam, čia nesiplėsime. Plius ta sistema buvo, matai, dar buvo tas vadinamas aukso amžius Amerikoje. Trumputis tas laikytum pokarė ten to, priplaišė, prigrobė iš visą pasaulį, konkuruodami Tarybų sąjungą, jie ten imitavo, ten davė, ten paprastominė, ten geras sąlygas, viskas, supratė, visi, dabar viskas jau baigėsi, bet, ir jis įsitapatino, išlepo, paskui matai, kas yra vėl, kaip Europoje panašiai, vakarų institucionalizacija didžiulė, viską padarys už juos kažkas. Plius jis ten skelbiama, kad ten demokratinis laisvės šalis, ten visiškas mitas, ten nėra jokios laisvės demokratijos, jis nėra, ten totalitarizmas visur, ten siaubas. A meksikiečiai jį gyvena daugiau tokį laukinį gyvenimą,
Ten kaip tik institucionalizacija minimali, ten patys savarankiškai viską daug ką turi daryti. Ten jokias institucijas, ten už jos nieko nedaro, jokie socialai, da kažkas ten. Tai iš visi natūralesnis, daug kiniškesnis, daug gyvenimas yra. Bet jie gyvena šalia tokio durnino pragaro kaip Amerika. Jie įsivaizduoja, kad ten geresni, turtingesni žmonės gyvena. Įsivaizduoja, ten raunasi, veržiasi. Plėšykiškai ten, aš kaip apie meksikiečius, tai jūs girdėjot, nu, tai apie visus nepasakysi, kaimuose ten pradėsit gyvena kitokie žmonės. Bet tengi, tai pažiūrėk ten, aš ten, vien tik tai dėl narkotikų kiek ten, po 30 tūkstančių žmonių, man atrodo, kiekvienais metais žūsta. Karuose narkodilerių, štai įsivaizduoju, narkomafijų ten. Vietomis ten, kur, sakykime, arčiau ten Amerikas, kur pasienės ten kaimuose, miesteliuose, na, tai ten nebėra jokios valdžios, žinot, apie institucionalizacijas, ten šis jokios valdžios nebėra, šis. Ten kariuomenė tik gali užvažiuoti, suizduoju. Ten va šitie narkobaronai laiką viršų, ir sio ten. Ir ten kiekvieną dieną ten po krūvą lavonų visą laiką. Kiekvieną dieną stabiliai, Meksikai, suizduoju. Ten išpratėjo plėšykiškai. Paskui čia buvo, man pažįstam, vieni kiti, ten Meksikai palisėžnai, da ten kažkur. Tai šitie meksikanai, sako, jie gal jau priprato žiūrėti tos amerikonus, kaip į keulės kažkokias, kurias reikia bet kokį būdų apgauti, nuturi, nutrešti, supranti. Jie pamalti baltą žmogų, jie ten naglai, nahališkai, meluoja, grobi, nuplėš tos pinigus, apgauti, jis supranti. Tokia. Gal ne visai tokia Meksika, žinai, bet mama jie. Kodėl žmonės, kokie aplinkoje augo, kokie išaugo, tokie restino. Kokie, aš buvau Filipinuose, pavyzdžiui. Ten dar visiškai kitokie žmonės. Ten vienas centralizacijas praktiškai nėra, ten valdžiai žmonėmis praktiškai iš vis nieko nesirūpina, nesikiša nieko, iš vis niekur nesikiša. Keliuose visą laisvę, panašiai anarchija, bet vis tiek viskas veikia. Bet visur laisvė, visur laisvė, tikra laisvė, supranti? Jie patys atsako, patys kažkaip išgyventi ir išsilaikyti kažkaip, supranti. A ne visur, bet kur kišasi gaudą mentai, jo, dėdė. O vėl tikrinsi, vėl gaudysi, mes jis ant kelių tą tikrinsi, tą gaudysi. Įsivaizduoju, kai kokius atrodo dvi konfrontuojančios veislės, rūšys čia, supranti. Institucijas ir žmonės, įsivaizduoju. Mes jis gaudysim, tikrinsim, žiūrėsim, A baudžiaunikai mūsų, mus gaudys, mus tigrins, aš tai kaip nors jau, supranti, aš kaip jau pristaikysiu. Va šitą vietą įdomu ir kategoriją, tokių yra, dabar biškai gal jau sumažiai, iš pradžių labai buvo, ta jokinga, žinai, kaip privalomas lemenės padarė šitas spalvotas, taip pat turėti lemenį mašiną, tai tokie paprasčiau, kai visi, tai jau ta lemenė ant skleidės net užsidėdė, ar ant palangės pasidėdė, pažiūrėkit, koks aš pavyzdingas vairuotas, negaudykit manęs. Įsivaizduoju, įvykių kelyje, įsivaizduoju. Santykiai su valdžiaudėmas, institucija, pas mus čia represinė valstybė, pas mus visiškai da kitokia. Plius mentalitėtai, matėjom. Amerikonai, taigi ten vieni kitus skundžia pridavinėje, pas mus, matėjom, čia dabar Amerikos provincija, čia visur lavina visus skūską, vaikus, tai už vaikus skūs. Aš einu su žmona čia, vyru su žmona vežimėlį, vaikia kiša tas, kad riečiasi, šakojasi. O, vaiką privartauja, skambina vaikų teisėm iš karto, svaradį garsiai tėtų žmonės, vsio. Žmonės žiūri, jie nejokingi. Dėja žmonės, iš lagerų vaikų, pavyzdžiui, turiu dėlį. Aš jau gausiu durinį, čia bailį. Gavelinis gausiu durinį, paims paskambins, atimt vėpračiai paims. Skūsti, paskūsti, skundikavimo visur, lavino, įsivaizduoju. Dabar vieni kitus skūskit, totalitarinės sistemos, visi jau tie reiškinukai čia yra. Kokia sistema, kokia civilizacija jauga, tokie žmonės, tokie ir išauga. Paimk tą patį, matai, čia Žakas Fresko toks, matai, kad jis senukas buvo, vis čia tą mintį, kutieną, gildieną, kad žmonės, kokie aplinkoje jauga, tokie ir išauga. Čia nėra absoliutus teiginis, bet labai labai daug tam yra tiesos, supranti. Atvežti tą patį amerikoną į Filipinus ir tegu jis ten užaugo. Aš mačiau, kiek vakariečių, o ir Tailandė dabar buvo, kiek gyvena vakariečių Filipinuose. Su tom filipinietėm, grinų vakariečių, amerikonų, europiečių.
Jie tiesiog ant veidą pasikeitė tie žmonės. Įsivaizduoju, visai kitas, kito žmogus būsim, jis jau gyvena laisvėje. Supratė, netolitaritariniai, va tokioj, va. Čia visi, nu, visi, ne visi, bet aš, nu, aš ir pats ant to atsūdės, ir iš daugelio žmonių girdės, va tą įsireiškimą, sako, važiuoju, Vokietija, sako, tik iš Vokietijos, važiuoju į Prancūziją. Ne, arba į Lenkiją, sako, arba į Olandiją, arba kažkoks tronų krentas, net slėgis, na, ne? Nes ten tie policinis tas režimas, siekimas, toks visada, atsipalaidavimas iš karto. Įsivaizduoju. Nu, dėl to, va, žinai, nu, civilizaciniai to, žinai, va, valdžia turi būti atsakinga žmonių, žinai, ta, žmogiškumą. A jeigu nu žmogėjus valdžia, nu, tai ir visio tada. Čia gal atsakysiu, mano geras draugas ant kokso sėdė daug metų, kaip jam padėti? Kaip padėti? A, kas tai, prašė jisai padėti, što tai? Neįmanom padėti tam, kas tos tavo pagalbos nenori, neprašo. Čia tu gal galvoji, kad jam blogai. Na, jam gal gerai, koksuoja, dakas, gal jis gerai, suvami. A jeigu, nu, kaip jam padėti? Patkiškų, pradžiai, kokios, nu, pažintinės, gal literatūros, ar ką, užvieskam to. A, staigiai, žiūrėjau, kokioje fazėje būsinė tas žmogus yra, suvami. Užvieskinė, tokių, tai kažkokių minčių, kad alternatyvių, kažkokių išjautimų, pragyvenimų, tai žinai, nu, nematant žmogus, čia spėliot, kaip jam padėti, yra, nu, tai visiškai nesąmonė. Tai. Kiek jis pats nori keistis, kiek jisai potencialus keistis, kiek jis vaidina tą norą keistis. Gal jam reikia pinigų, koks tada jis kalba, kaip bus paskeistis. Siaubingas dalykas, matai, ant koks, kad tie, kurie sėdė, jis, vis kaip jų sistemas, taip kaip mūsų kūnas, turi energetinę sistemą, atsakingą už energijos gamybą. Tai yra visa ta sistema ir labai didelė, komplikuota, yra nematoma, tai visokie eteriniai vadinami mūsų kūnai ir sistemas, yra matoma visa ta vadinamo streso hormonų gamyba, sintezė, visa ta. Ne, tu įsivaizduoji, kiekvieną kartą kuos taipysės į organizmą, ką tu darai. Ne. Visas šitas sistemas mobilizuoja, jas kurėna, dėgina, ne. Išsenka. Ne. Prostracija, savo. Dažnai ta prostracija davė tas sistemas iki negrįžtamų pakeitimų, pažeidimų, įsivaizduoji. Ir tada, kai nevartoja koksą, tas sistemas nebegamina, net. Tiek energijos, kurias nereikia stresui, a kurias reikia normaliam kūno funkcionavimui, nu, vidutiniam režime tam, sakykime. Nes nebeištenka, jis jaučiasis užgesis, paleidė, nukvašęs, nugusis. Jokio iniciatyvų, jokio šustrenimo, nieko nėra. Visi, kaip koks va, prezervatyvas panaudotas. Ir ką tada jam daryti tokiai bus, ne ką, na, tada kaip, ko. Kaip ir pijokui lankės, o čia tada, a. Siu, jis užgesės, nieko nėra iš jo, suvradinio. Smegenys tai turi patirti, ir aš jau kai kariu, koks, o tada va, ko. O, ir tada davai, davai, bet kokią kainą davai vėl. Na, tai manai, kaip jį nuo to sustabyti. Ilga kalba. Pakiško, pažiūrėt, man, filmukus, da, ką nors, tam. Gal kažkaip susimotyvuos, tam. Kaip suprasti, kad medituoju, esu keletą kartų patyręs tokią būseną, kai atsijungia visi pojūčiai, tokią būseną pavyksta išlaikyti labai trumpai, ar tai ir yra meditavimas? Ir tai ir, irgi yra, sakykime, ir tai irgi yra, sakykime, galbūt meditavimas. Na, kaip apibrėžti dabar, kaip čia žodis apibrėžti, kas yra meditavimas, o kas yra nemeditavimas. Šitoj galva su paprastintam kalboje reiktų dažnai kaip pasakyti, mama, smutai, kai sėka, nu, aš darau mokymus, meditacijas, nu, tik ką jau kuo čia, net, kame čia galbūt komplikuotas atsakymas. Vis tik jis nėra toks labai supaprastintas. Nu. Meditavimas tai irgi gyvenimo forma. Ai. Tai yra, bet matai kaip skamba, aš kai man mokinus, mūsų tikslas yra suvesti naudojimas į kūną ir smegenimis iki minimumo. Įsivaizduoju, paskui sakėm, nustoti būti žmogumis sąmoningai. Aš sąmoningai, sako, nutraukiu buvimą žmogumi, suvedu iki minimumą. Įsivaizduoju, nesinaudoti kūnų, personą, asmenybę. Įsivaizduoju, paskui sukaupti, surinkti dėmesį, mes sakome.
iš kur sukaupti surinkti dėmesį. Ir iš to pačio kūno ir psichikas va, susirinkti, susikaupti. Medituoti tai reiškia, didelė dalimi reiškia susikaupti. A ką susikaupti reiškia neskirti dėmesio. Neskirti dėmesio, o kam neskirti dėmesio? O tam, kam skiri visą tą žemišką tokį kasdienį gyvenimą. Reikalam rūpesčiam, kur kompė ten kažkur. Ar paprastai gali neatsakyti, tiesiog neskirti dėmesį aš tam kompui, kiek įmanoma, tai yra, atsikimimo. O kaip čia, o sėdi dabar žmonės, norite atsikirti ir sėdi, skiria dėmesį kompui. A mes vis tik atsmerkiam, kad iš kart skiriam šitam kompui, iš kart. Siu, atsiriboti nuo kompo, o tada kompui prasideda įdomybės, keiščiausia. Kompas nutyla, nuščiūla. Sektoriai tie visi tarpusavį veiklą jau užtyla. Tada aktyvuojasi lengviau prieiti prie kitų vadinamų pasamoninių sektorių. Ir taip toliau, ir taip toliau. Ir čia daug tokių. Ir čia kalba begalinė. Maždaug taip aš čia. Kokia yra angelų egzistencija? Ar jie laimingi? Manau, žinai, sakykime, žinai, gal ir pulusių angelų vadinam, jeigu jūs tokiais galima jau dėmonės, dėsais gal suprantė, bet aš esu sutikęs tokių padarų, kurie jie vadintini, o toj pusėje sutikęs tokių padarų, kurie vadintini pulusiais angelais, dėmonas, irgi atrodo tokie gan įspūdingi, tokie, žinai, tikrai, žinai, tokie imponuojantys, įspūdingi sutvėrimai, bet jie, ir kad neturi tokį polikį, intelektą kažkokį ten vieno didesnį. Nėra kažkokios grubi tupus tvarį, kurie te išradingi tokie klastoje, gal kokie klastoje būtent. Na šitie, kad jie laimingi, tai aš abejoju, žinai. A tie, kurie aukštesniuose lygiuose, tuose sluoksniuose, tuose pasauliuose, šiuose jie būtų, aišku, jie laimingi. Gal ten, žinai, tos laimės, žinai, pamatuoti ten, aukšti lygiai kokybė ten ir vienodumą ten nepavyks, bet ir nebus tai būt pasisvienodo, aš tai gal kurie irgi biškai darasi kažkur kažkiek nepilnai, gal ne jisai laimingi, turi savo norų, tikslų kažkokių, gal naujų dar, žinai, visur visiems tas pats bus tas dėsnis, visiems visur visada niekur mes nuo to nepabėgsim, visiems reikia atsinaujinimo, visiems reikia kažko tai, jo, nirvanai to gal tai būna kurį laiką, bet ir ten niekam, tai viskas gyvenime, visa tai yra periodiška. Tai yra principas, kuris būdinga viskam ir bet kam. Na, jis man užsimano, man čia dar sustartė, nežinai, dėl žodžių prasmės, tai angelai, ne, angelai, da, kokie, da, man, kai kurie mistika, man tai sako, angelai, tai yra kaip, žinai, kokie, arba vadinamieji tie, stichijų genijai vadinami. Šiaip kompiuteriniam savo kalbą, tai yra tarytum labai super didi galingi, kad super galingi robotai, labai galingos kompiuterinės programos, robotų programos kažkoks, serveriai kažkoks super galingi. Jie patys nesti, neturi tos esybės vadinamos, kuri daro tai kažkokį dievišką tą individualybę. Jie yra visais, atrodytų visko ir visko prieš tai pranašesni, bet jie yra tarnais, kai jas įsivaizduoja. Na, kaip ir šiais laikais galiu irgi įsivaizduoti, yra kokie superkompiuteriai vadinami. Na, tai aišku, jis daug ką gali padaryti, apie ką tu net sapnuot negali. Na, bet jis, nu, blek, jis nieko negali pas, jis tarnas, tam žmogui. Na, dabar matai, ketina čia grasinasi padaryti va, tą vadinamą kvantinį kompą. Tai įsivaizduok, tas vienas kvantinis kompas bus milijardą kartų, milijonus kartų galingesnis su žemės kompiuteriu. Bet jis bus kompiuteriu. Įsivaizduok. Na, tai įsivaizduok, kiek jis visko galės. Ten net nelabai, net kiti tie, sakykime, kompiuterastai, futurologai net nelabai net pajėgės sufantazuoti net. Suprantai. Sumaketuoti, sakykime, suprojektuoti, žinai. Ką jis ten realiai galės tas kompas, nes tos galės jau atrodo, žinai, žmogus smegenim nebesuvokimo. Todėl ir bijo jį daryti, kad jis aplenks pati žmogus, nebesutramdys žmogus. Žmogus smegenis ir kompiuteriokas gan ribotas gausis palygi prieš tą visom prasmėm.
baisų dalykėlį. Ir aš sako, kad čia bus dėmo velnio ateimas į pasaulio kompiuterio sukūrimą. Čia buvo metafora, kad šetonas ateis, taip va. Šetonas bus, kai sukurs va tokį kompą. Tu kažkada nusikė seminarą, darysi apie stichijų genijus. Seminarą? Nu kažką. Seminarą tai gal tikrai nesakė, kad darysi tokį apie stichijų genijus. Ne, čia. Čia nu. Ne, čia tikrai dar ne. Nenori, ar nežinai? Ir nenori, ne, čia, nu, čia, nu, čia iš tikrųjų, čia ta tema, kuri nu, netinka viešam kalbėjimui. Ne. Kodėl? Ne, šiaip įdomu, kas ten to. Nu, netinga, ne tie lygiai formatai, apimtys, tai gelmės. Nu, nereikia žmonėm paprastiem čia sujūti, bet žinių, iš jis nereikia. Čia iš tikrųjų, matai, šitas, prie šitų, prisiprieit galėjau, tikrai, bet, nu, nenori čia nieko vadinti, bet, nu, taip yra, sprem, man jau taip yra. Nu, tai tikrai pasiekitimo lygiai šiandienus, kai gavom. Ne? Ačiū. Dėl to, žinai. Atavčiai. Kaip atsikratyti paranojinio mąstymo? Čia nebus to greito atsakymo. Ateik pas Lunskį konsultaciją. Nes čia ilgai kalba, rimta kalba. Jeigu pas tai dar nelabai įsišaknyjais ir augia, tai gal užteks vienos dviejų konsultacijų. Jeigu įsisenėjimai yra didesni, tai gal ir keletas tada. Tolikai tikrai, bet tikrai atsikratysime. Kankinuosi nuo disociacijos, kai stovi ir sėdi, dirbi ir kūnas automatiškai veikia, bet pats skendi svajose arba atrodo, kad sąmonė iš vis kažkuriam laikui buvo dingusi. Ką tai turi bendro su astralu? Nu, jeigu toks chaosas vidu, visiškas dėmesį nekontroliavimas yra, tai gal tu ir gali pasiekti tokią būseną, pradėti. Bet čia jau avarijos pasiekmė yra, aš žinai, kad tu pradėsi matyti tą astralą. Manai, tu gali davesti savo smegenis, toks fenomenas, gali atsitikti, tu gali davesti savo smegenis, čia taip gali atsitikti šitų vadinamų panikos atakų metodakų, nors tu gali davesti savo smegenis į tokį darbo dezorganizavimo smegenų, supranti, kad jos jau nebedirba praktiškai iš viską mes. Kaip ir, nu, tarytum, sustreikuoja, jis sako, dirb. Ir paleidžia tave, atleidžia tave, tarytum, nuo kompo. Sveiduoju, kai mes dažnai per meditaciją siekiam, sakom, išėjimu iš kūno, sustabdys smegenų veiklą, ir tą smegenų veiklą gali, nu, o tokio, nu, nežinau, nu, darbo dizorganizavimo, nes jam užduodį, tu perduodį, nesąmonį visokį krūvą, uždavinėjai, strakaliuoji, tiek sūknysi suprūti, kad jas, nu, jis gali tave paleisti ir tu gali pradėti matyti astralą. Va čia va paraleliai, būdamas va, budravime, stovėdamas, sėdėdamas, būdamas tokiam didžiuliam dezorientavimui, iš savęs darbo dezorganizavimui kompiuterį. Tai tu gali pradėti regėti, įsivaizduoju, regėti gali, iš kurio vartau savo smegį. Net aš galiu, aš negu, tai galima sakyti, žinai, panaši situacija, patirtis yra va, toks dalykas vadinamas miego deprivacija. Kai žmonės per prievartą arba neleidžia žmogui, arba tyčia kiti. Nemėga specialiai. 2-3 paras nemėga ir prasidavo šitos apbaigis. Nu, pradėjau reikėti. Aš pats esu taip patyręs. Aš tris, gal ne tris, nu, gal ne. 2 ar 3 paras lašiau kortą. Iš pinigų. Kaip pats sano. Nu, ne jau mėgu. Ir lašiau kortą. Prasidėjo man va šitas baigas. Aš pradėjau matyti astralą. Dujų. Bet man kažkaip suveikė sveikas protas. Nu, ne visai iki gal racionaliai, žinai, bet, nu, bet kaip pakankai, žinai.
Це все, що ж проти кровці, кошка справді. І ось упродів вільність, що спомоти тих. Я теж супроти віжду, але ж не міг, що ти там поражу відло, що кордон. Грей, грей, ти скумів, от ріки вирішує. Не все, що купив. Кайори пройдів, мати ціноски, кашкусь, балду, скіори, ж не кашкусь. Все, пермати, кашкусь, виїжджа цираж, кашкусь, подарай, кашкусь. Давай. Нас дар'яло, буде ріжно, як старіогочне. Добре, що тих ти не буду часті бічу, так те, що так пати. Мети, яке є у вас психіність діджуляс. Nes mūsų kompasai pamato, va, tos, žai, jis iš proto krausti, jis negali, tas praniškas negali niekas sukontroliuoti. Apie skatim negali, pavojus, daga. Nu, tai jis tai, tiesiog skelbia pavojus tau štis, tą smėginus. Kad vyksta nekontroliuojama situacija, baisi situacija. Ai, praniškas. Kelia tavo paniką, tavo kompiuteris, tai visą laiką motyvuoja, aktyvuoja kelti paniką, kažką gelbė. Ar jūsų kompas biškai kaip ir žino, kad tokie baliai turėtų būti gal kažkokie? Gal turi jo, gal turi kokios vadinamos archajinės, tos archetypinės atminties kažkiek turi galbūt, bet kitas dalykas, kompiuteris taip ir dirba. Kai pamato to, ką jis negali įvertinti, sukontroliuoti, suvaldyti, jis pirmoje eilėje praneša, kad tai pavojinga. Kaip ir tamsa, tu dar kur nors patenkti, svarbiai, pavojinga, nesukontroliuoti situaciją. O, va, nesukontroliuoti situaciją, pavojinga. Ar šiandien darysim mistinių patirčių stovyklą? Dabar tikrai nepasakysim. Negaliu pasakyti dabar. Galimas dalykas, bet kol kas negaliu pasakyti. Nes atvirai šnekant, man viskas jau atsibodo. Nes ir dabar, kai galvojam, kokią stovyklą daryti, aš tavo charizmas tai dar biškai man labiau rūpia, žinai, padaryti. Patinka, žinai, daug atrakcijų. Biškai atsibūda. Kažką reikia su keisti gyvenimą iš esmės. Ir truputį numirti. Elai, laikas šunis tau vesti. Baigiam. Kodėl aš tai turiu vesti? Pati išėjai. Gerai, atsisveikink su savo sėkėjais. Sudien.